Žarėnų mikrorajonas. Ir vis tik žiūrim tą kitimą, tas virsmas. Labai akivaizdus. Nuo kažkada buvusių dvarų iki dabar vėl sudidintų tų žemės plotų ir vos kelių ūkininkų likusių. Tai kiekgi vietovardžių visiškai išnyko. Keliuose kaimuose dar gyvena žmonės. Šiaip išnyko daug iš tikrųjų. Aš paskaičiavau maždaug apie 20 išnykusių yra kaimų, bet čia aišku kartu su viensėdžiais, kadangi viensėdžiai irgi turėjo pavadinimus atskirus. O šiaip nykstančių, su išnykusiais nykstančių virš 30 yra. Mes priklausėm ir Žagarės rajonui, ir Mažeikių rajonui, ir Akmenės rajonui, ir Šiaulių. Pirmiausiai čia buvo Viliočių apylinkė. Žarėnų kaimas priklausė Viliočių apylinkiai, kadangi Viliočių kaime buvo virš senais laikais, 1827, virš 200 gyventojų. 23 metais skaičiuojant gyventojus jau buvo 172 gyventojai. Šiai dienai mes turim tik tai 15 gyventojų Viliočiuose. Pavyzdžiui, ir biblioteka buvo pirmiausiai priklausė Žagarės rajonui, Viliočių apylinkės, Žarėnų bendruomeninė biblioteka. Tas buvo 1950 metais. Pirmiausiai Žarėnuose atsirado, aišku, skaitykla 1947 metais. O biblioteka 50-ais. Ir šiaip yra išnykę Agailių kaimas, Aužgirės, Gaižiškės, Griežiškės, Kerbediškiai, Kergailiai, Kesminai, Krūglava, Raušiškės, Selmestis, Šemetiškės, Tautgailiai, Žvirbliškis, čia netoli ribojosi su Viliočiais, Senlaukis, Grintiltis, labai daug iš tikrųjų kaimų išnykusių yra. Degulės, nepaminėjau, irgi visiškai nebėra ne vieno gyventojo. Yra tokie kaimai, kur dar gyvena po vieną šeimą. Taip pat irgi Semeniškės toks kaimas, belikus vienas namelis, viena šeima. Nu, aišku, čia pas mus Viliočiuose dar yra 4 namukai, 5 stovi tušės, 5 iš viso, bet gyventojų nebėra. Nu, bet tikėkimės, kad neišnyksim. O ką galite apie tuos senuosius Viliočių gyventojus? Juk pati tai gyvenat vis tiek 100 metų senumo jau name ir iš tikrųjų prisimenat ir domitės visą savo šeimos istoriją. Namas yra 100-metis, o šiaip čia šitoj vietoj, aš jau kiek žinau, tai seneliai ir proseneliai virš 200 metų čia laikosi. Senieji Viliočiai buvo labai linksmas, draugiškas kaimas. Kartu darydavo talkas, žmonės sueidavo, gruodavo, armoniką dainuodavo. Buvo ūkininkų stambių, kadangi Žarėnai latveliai vadinosi, todėl kad daug latvių čia pas mus buvo po maro parkelta. Ir čia buvo latvis Vulfas, Kliegerių sodyba. Apie Vulfą vadindavo Ulpa. Ir yra net toks posakis, skupus, taupus kaip Ulpa. Nes jis eidavo, pavyzdžiui, jeigu keliu eidavo, rasdavo geležėlę, jis belė kokią neždavosi. Pas jį samdiniai neišdirbdavo ilgiau negu 3-4 mėnesius. Neišlaikydavo, nes jis būdavo labai skupus, duodavo prastai valgyti, užgainiuodavo. Mano amžinatilės mama užsispyrė ir ištarnavo pas jį 2 metus. Tai va visokių istorijų iš tikrųjų žinoma yra, kad jis maitindavo kaukus, kad neštų turtus, neždavo maistą į klėtį, užkasdavo auksą. Aukso jis neskaičiuodavo pinigėliais, jis skaičiuodavo coliais. Buvo teismas, kadangi samdiniai atkasė puodą, pasidalino ir Ulfą papadavė į teismą. Ir teisėjas paklausė, taip pon Ulpa, kiek jum nuostolis iš to puodo dingo pinigėlių? Ja, vaikel, kokie 2 coliai, buvo atsakymas pono Ulpos. Tai vat, toks irgi žmogus, jis turėjo žemę, jis dirbo, aišku, buvo taupus ir vat toks. Buvo Kalinauskai, ūkininkai, 2 broliai, irgi turėjo daug žemės, čia ir miško turėjo Kalinausko miškas. Garbačiauskai, ūkininkai, pagrindė buvo ūkininkai. Mes turėjom Senlaukį, kuris dabar išnykęs ir ten gyveno labai žymus žmogus, labai šviesus žmogus, Andrijus Kalendra. Jį išvežė į Sibirą, jis buvo vegetaras, aišku, jis mirė tenai, nes... Bet jis nenuskriausdavo, kaip yra pasakojama, jis iš kiemo net gyvatę išvarydavo, kadangi jo sodyba miškė, Senlaukį. Išvarydavo gyvatę, štiš iš kiemo, jis nemuždavo nei vieno gyvo padaro, nevalgydavo visiškai mėsos. Šeimyną augindavo ir pjaudavo ir paukščius, ir gyvūnus. Įsteigė čia Žarėnuose kooperatyvą, jis buvo tolstojininkas.
labai šviesus toksai žmogus, bet jį išvežė, aišku. Išviliuočiau ką, daug ką ištrėmė, išvežė į Sibirą. Vieną sodybą rusų kareiviai sudegino, jaunus vaškius, vaškių irgi likęs, tik tai ąžuolas. Jasiūnai buvo partizanai, ištremti, sušaudyti. Čiarapai, Viliuočių kaime buvo, irgi Čiarapas buvo partizanas, irgi nebėra išnaikinta. Gendvilų sodyba, Klastausko ūkis, nu labai daug čia iš tikrųjų buvo, sodyba prie sodybos pilna. Vienus per karą sudegino, išvežė, kiti melioraciją išgriovė. Namus aparė, kas jau liko užsispyrę, tie liko keli. Paskui antroji melioracija, antra melioracijos banga 80 metais irgi kai kas pardavė namus, sodus, sugriovė ir išėjo į miestus. Kadangi žmonės gal ne, pavargo, gal nematė ateities kaime, žinot. Ir likom tik tai tie, kurie likom. Yra bibliotekininkai ir yra bibliotekininkai nuo dievo. Supratau, vartydama kelių šimtmečio senumo dokumentus, klausydama Laimos Steponavičienės minčių apie Žarėnus, biblioteką, jos iniciatyva įkurta mažutė senosios būties daiktų ekspozicija, mintis, kaip dykvietę prie miestelio kapinių būtų galima paversti jaukia susitikimų ar trumpio atokvėpio vieta, sutvarkius aplinką ir pastačius ten suolelius su išnykusių kaimų pavadinimais. Semeniškių kaimas, plikus dar viena paskutinė sodyba. Kaipgi buvo, kokius laikus menat? Kas gyveno? Kaime gyveno, 23 kiemai buvo kažkur tai. O kurio metais kiti, biškiai, kai tie to kito prasidėjo to valdžio tvarką, žinot, tai ir iš miškatei biški pabaidė, kiti išėjo, visą ko buvo. Nu, taip, tai gyvenu, pas jau prasidėjo kolūkiai, visi buvo taip. Savo žemę atsiėmėt, kiek hektarų dirba dabar sūnus? Nu, čia nuomoja ir viską, nu, mūsų buvo, čia jau tėvuko palikusios tik buvo keturi. Ir miškada biškis, tai tiek buvo. Na, tai labai jau nedaug to žemės. Nedaug, nu čia numojam, ne, kur jau sveikata buvo, aš dirbau ir aš jau dabar sūnui atidaviau viską. O tai aplink gyveno stipresni galbūt ūkininkai? Nu nebuvo taip jau tokių ypatingų, nu iki 15 buvo tokie didžiausiai. Pokarį išvežtų tų žmonių iš tų vietų irgi jau nėra? Iš mūsų kaimo neišvežė nei vieno. Ne, nebuvo taip. Keli buvo nukentėjai iš miško brolių, taigi, nu, liežuvis, kai sako, nevaldė biškiai. Tai tiek tik to. Gyvenom, pragyvenom ir dabar žmonės skundas, kad bloga gyventi, bloga. Kai tada būtų reikia gyventi, tai tada būtų pamatę viską. Tai dabar norėčiau visų paprašyti, kad tie, kurie turite dar senus albumus, neišmetę, pavartykite juos. Paklauskite ypač tų senų dėdukų, močiučių, kad jie papasakotų apie tuos kaimus, apie tas gyvenimus, tuos, kuriuos jie gyveno. Na, aišku, dažnai būna, kad močiutės kokios dėdukai seni ir nusibosta, pasakoja tas istorijas, bet tuose istorijose yra jų praeitis. Ir jeigu jų nebėra, o jūs prisimenate, užrašykite jas, išsaugokit, atsiųskit ar užneškit į biblioteką. Nes mūsų asmeninis kompiuteris galvadėje užmiršta. Čia yra visos Šakynos seniūnijos žemėlapis. Ir tie raudoni langeliai reiškia arba nykstantis kaimas, arba išnykęs. O tie geltoni langeliukai yra buvę viensėdžiai. Ir juos aš čia tik tai kelis pažymėjau, man daugiau dar kokius 5 sakė, bet aš tiesiog neorientuojuosi, kur juos padėti. Reikėtų, kad kažkas dar senesnių žmonių, dar reikės tą žemėlapį parodyti. Sakykim, dar žadėjo man Leonas Kėrys kažkiek pagelbėti, žarėnėtis, nes jis prisimena tuos kraštus. Nes man, kaip sakė, aš tiesiog nežinau, kur ta vietovė, kad tai yra. Net ir šitame va, žemėlapyje dar. Šitame čia prieš 20 metų buvo man iš seniūnijos davę tą žemėlapiuką, dar galima rasti Juknų kaimą. O štai šitame, jau aš dabar iš interneto jį išsitraukiau, jau Juknų kaimo net nebėra.
tiesiog nefigūruoji. Ir aš pati jau uždėjau tą kvadratėlį tam, kad pažymėtą kaimą. Taigi, kiek kaimų turėjot Šakynoje? Dabar yra 32 kaimai visoj seniūnijoj. O išnykusių, bent jau mano mikrorajone, yra skaičiavau 7, o nykstantis 4. Tai tie nykstantis yra, kur turi vieną sodybą, dvi, nu gal dar ir kartais ir 3. Aišku, gal pagal duomenis, kai kurie yra žmonių registruota, yra daugiau, bet faktiškai tai jie negyvena, tik yra registruoti. Kad ir Balsių kaime, kiek aš žinau, seniūnijoje liktai ir daugiau yra jame registruota, bet realiai gyvena tik 2 žmonės, vienoj sodyboje. Jūsų nuomonė, kodėl žmonės nesirenka kaimo? Todėl, kad anksčiau kaimą mes ir aplinka esantis žemės, tas sklypas, buvo jo ne tik gyvenamoji vieta, tai buvo jo ir darbo vieta. Žmogus kartu gyveno, kartu dirbo ten. Aplink jis gerai matė savo, na kiek ten buvo, ar 10 hektarų, ar 20, bet jis buvo tarsi centre to visų savo darbo, na kaip pasakyti, centre savo darbo, jis matė savo darbo rezultatus aplinkui. Dabar dėje reikia važiuoti toliau ir tas nuošalus kaimas iš sykio jau yra nekomfortiška žmogui gyventi ten, nes jam reikia darbo, į darbą važiuoti, tam, kad pragyventi, reikia darbo. O kai reikia važiuoti didelius atstumus, tada jau pasidaro problema, ir susisiekimas, nes iš tuos nuošalius kaimelius tikrai nevažinėja viešasis transportas, o reikia su savu. O dar žinau, kad turit ir iš to pirmo surašymo 23 metų dokumentus. Eidukių kaimas turėjo 15 kiemų ir 120 gyvenančių, išsiskirščiusių į vienkiemius. 1931 metais buvo 11 sklypų ir 275 hektarai žemės. Gyveno 4 Kaveckų šeimų, Rozalija Banienė, Dominikas Vaitkus, Zigmas Šimkus, Juozas Grigalius, čia mano močiutės brolis, Kazimieras Pranskus, Andriejus Vasiliauskas, Vincas Klova. Aš dar prisimenu šiek tiek tos Eidukių kaimą, nes aš pas močiutės brolį eidavau, pas dėduką Grigalių ir ten jis turėjo didelę sodybą, ten buvo labai daug avilių, kas man išstrigė ir šiandieną, kaip medų suka ir krepšai. Jau jis ten pindavo krepšus ir tie krepšai būdavo didžiulė, ypač bulvėm, tai jau sakydavo, kas ateidavo į talką kaip bulvių kasti ir aha, sako, Grigaliaus krepšai, tai tie 2 štraukiai. Net jau krepšas tai didžiulis, jau pilnas bulvių, tai jau vos nuo žemės atkelsi. Kada nemažai žmonių iš Eidukių kaimo persikėlė gyventi į gatvę Šakynoje, kur yra pavadinta Eidukių kaimo ir yra viena gražiausių gatvelių. Ir aš tik vieno dalyko nesuprantu, kodėl naikina kaimus, pavadinimus, vietovės. Kam juos reikia išregistruoti, kam juos reikia ištrinti žemėlapį? Nes... Nu, todėl, kad nebėra žmonių. Bet palaukit, tai tada aš su jumis ginčiuosi. Nu, tai kam ir Lietuvoje reikia ten Šiaulių rajono, ten Joniškio? Padarom kokias 4 dalis, va, pietinė, šiaurinė, rytinė, vakarinė. Ir užtenka. Bet taigi kaimas buvo tam, kad būtų orientacija, kad žmogus orientuotos. Vietovė. Mieste gatvėm dedame pavadinimus kam. Irgi tam, kad susiorientuotų. Tai ir kaimas. Na ir gerai, dabar, sakykime, išpanaikinamas kaimas, Eidukių, dar koks nors. Na ir tampa vienas didelis pavadinimas Šakyna, plotas. Na ir reikės vienam buvusiuose Eidukiuose, sakykime, bus pasėti žirniai. Na, kokiuose Gedvydžiuose, kurių nebebūtų, būtų pasėti miežiai ir ūkininkas liepia darbininkui nuvažiuoti kulti miežius. O kur, gal jis nežinodamas, kurioje pusėje, kaip įvardinti, jis nuvažiuos į Eidukius, o ten žirni. Na, tai tas pavadinimas, na, yra toks tiesiog, kad jis yra mums informacija, mums žemėlapis pavadinimas. Grįžtu į vasarą vaikystės, sodybų jau neberandu. Kokie aukšti beržai išlikę ir kiek kamienuose randu. Užlūžo šuliniai ir svirtys, užžėlė vieškeleiti. Ar be nutups ant nuogo lauko sparnuočiai, grįžtantis, greiti. Sugrįžtame namo paaikčiot ir neberas tenos dienos, tik užkastos giliai monetos,
tamsoji vaiduokliškai liepsnos. Vins kita, laidoti žadėjom. Apaugo kapinaitės tos ir stovim čia, kepurės nukėlę, prie sodybos iš artos. O kaipgi čia atrodė kaimas, Aušra? Truputį aš gal iš savo mamos pasakojimų paminėsiu, kaip atrodė kaimas. Šitame kaime buvo 5 sodybos. Kaimas įdomus tuo, kad čia gyveno 3 Vaupšai, pusbroliai. Tai buvo Julijonas Vaupšas, Kazimieras Vaupšas ir Klemensas Vaupšas, kuris buvo mano senelis ir dirbo seniūnų. Tai va tuo išskirtinis kaimas. Dar galiu paminėti, įdomu yra šiame kaime buvo tai, kad 2 sodybų ūkiniai pastatai, tvartai buvo kitoje kelio pusėje. Tai irgi išskirtinumas toks. Tuo metu, kai aš augau, tai buvo 71-87 metai, tai tuo metu gyveno, tuoj pasakysiu, pirmoje sodyboje Julijono Vaupšo namuose 2 žmonės. Mes buvom 5 vaikai, tėvai 7 ir 2 seneliai 9. Ir čia dar buvo, žinot, koks 15 žmonių tuo metu buvo. Tik, bet tai apie 70-uosius jau. Taip, aš kalbu 71-87 metai. O jeigu prieš, kad iš senelės pasakojimų? O iš senelės pasakojimų tai tikrai buvo daugiau, todėl kad vaikų šeimose augo tikrai daugiau 6-7, jau tikrai virš 20, manau, virš 20 galėjo būti žmonių šiame kaime. Kas privertė vis tik iškeisti tą kaimo ramybę į miestelio triukšmą? Žinokit, iškeičiau į taip pat gretimais esantį kaimą, taigi miestelio triukšmo neteko. Tai žinokit, kaip vadinosi tais laikais, melioracija ar ne, buvo nugriaunami, nebeliko gyventojų ir, kaip reiškia, sodyba būdavo atiduodama melioracijai. Tai reiškia, ją nugriaudavo ir padarydavo dirbamą žemę. Ir galų gale likome mes tik 2 namai šiame kaime, dabar galvoju, 2 sodybos tik ir, mum kaip ir žinot, nejauku jau patapo irgi gyventi ir nusprendėme taip pat išeiti. O po kiek žemės turėjo kaime žmonės? Ūkininkas Beinoras buvo turtingiausias, jei gerai menu mamos pasakojimą, tai 20 hektarų gal turėjo kažkur tiek žemės atrodo, tai čia buvo daugiausiai, o kiti suprantu, kad mažiau.